Labas vakaras, kviečiame žiūrėti antradienio krašto naujienas. Šiandien laidoje sužinosite, ar mūsų rajono miškuose gyvena lūšis ir vilkai. Kalbų mokykloje išmaniųjų mokyklėlė antrokams. Vaikų ir jaunimo teatrų apžiūroje dalyvavo tik du rajono kolektyvai. Vakar Nevėžio krepšininkai iškovojo pergalę Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Vasario 16-oji Lietuvos valstybės atkūrimo diena. 12 valandą Švento Juozapo bažnyčioje mišių auka už Lietuvos valstybę. Po mišių gėlių padėjimas prie Kėdainių miesto paminklų kovotojams už Lietuvos laisvę. 14 valandą Kėdainių kultūros centre šventė Mes esam Lietuvos. Kauno miesto tautinio meno ansamblio ratelinis koncertas. Kėdainių kultūros centro foje fotografijų atgimusios Lietuvos paminklai paroda iš Kėdainių krašto muziejaus fondų. Po koncerto prie Kėdainių kultūros centro užgavinių veltinis. Persirengėlių sveikinimas, laužas, vaišės ir linksmybės. Kėdainių rajono savivaldybės svetainėje galima rasti informaciją apie visus savivaldybės kultūros renginius skirtus vasario 16-ąjį. Praėjusią savaitę Lietuvoje buvo vykdoma lūšių ir vilkų apskaita. Ar tokių plėšrūnų yra mūsų rajono miškuose, sužinosite šiame reportaže. Praėjusią savaitę visuose Lietuvos miškuose buvo vykdoma vilkų ir lūšių apskaita. Šie gyvūnai yra nykstantis. Lūšis įrašyta į tarptautinę raudonąją knygą, todėl jos medžioti negalima. Vilkų populiacija taip pat nėra itin gausi, tad jų medžiokliai yra kvotos. Jos nusatomos kasmet atliekant vilkų apskaitą. Leidžiama sumedžioti tik 10% šių plėšrūnų. Vilkų ir lūšių apskaitą Kėdainių rajone vykdė miškininkai vasario 3 ir 6 dienomis miškuose ieškojo pėdsakų ir fiksavo šių gyvūnų buvimo vietas. Buvo smalsu sužinoti, ar mūsų rajone aptikta tokių plėšrūnų. Patikima apskaita galima, kada būna šviežias sniegas. Kėdainių rajone apskaitos dienomis sniego praktiškai nebuvo, arba buvo jis menkas. Ta apskaita tokia nėra tiksli labai. Tvirta, bet pagal galima ją patikslinti pagal medžiotojų ir mūsų eigulių, girininkų pastebėjimus, gyventojų pastebėjimus. Tai vilkų Kėdainių rajone pastebima tik praeinantis. Pavieniai medžiotojai teigia, kad yra matę vilkų, kad kažkur prabėgia, bet jų gyvenamų vietų tikrai nėra. Lūšių pastebėta 4-5 vietose, apskaitos metu fiksuota vienoje vietoje, skaitoma gyvena 3 lūšis. Šiaip pagal pastebėjimus, jų galėtų būti daugiau, skaityčiau kokius 3, gal 8. Kokiose girininkijose pavyko aptikti lūšių pėdsakų? Nuolat stebima, jau keli metai susiformavo šeimyną Lančiūnavos girininkijoje. Tai būtų taip pat pavieniai stebėjimai buvo Labūnavos girininkijoje, Kėdainių girininkijoje, Šventybrašio miške. Kaip nekeista, buvo stebima gyvenama vieta praeitais metais netoli miesto, už Kileriškių, Šingalių miške. Miškuose vykdytos vilkų ir lūšių apskaitos rezultatai nusiusti į Generalinę miškų urėdiją. Lietuvos mastu duomenis apibendrins Valstybinė miškų tarnyba. Tada aplinkos ministerija spręs, kiek vilkų bus leista sumedžioti šiemet. Pernai šalyje nušauti 33 vilkai, vienas jų Kėdainių rajone Skaisgirių girininkijoje. Anksčiau Lietuvoje vykdytos plėšrūnų apskaitos rodo, kad šalies miškuose gyvena maždaug 300 vilkų ir nuo 40 iki 110 lūšių. Kalbų mokykloje naujiena – išmaniųjų mokyklėlė antrokams. Kėdainių kalbų mokykla parengė naują neformaliojo vaikų švietimo programą išmaniųjų mokyklėlė. Ji skirta smalsiems antrokams. Kviečiame tuos, kuriems įprastinėje mokykloje to, ko jie mokosi, yra per maža. Keletas mokytojų entuziastų parengė programėlę skirtą išmaniesiems antrokams. Šią programėlę sudaro 3 dalykai. Mokomieji, tai yra lietuvių kalba, matematika ir anglų kalba, ir visus šios dalykus jungia pasaulio pažinimas. Į šią mokyklėlę antrokai susirinks penktadieniais, užsiėmimai truks apie 2 valandas
ir pagal dar mūsų sudarytą tvarkaraštį tarptų užsiėmimų kalbų mokykloje įsiterps užsiėmimai nuotoliniu būdu. Buvo planuota surinkti vieną antrokų grupę, tačiau tėvų ir pačių vaikų susidomėjimas buvo didelis, todėl teko suformuoti ir antrą grupę. Išmaniųjų mokyklėlę lankys per 30 rajono antrokų. Nu, noriu aš išmokti kažkokių naujų dalykų. Pavyzdžiui, ko? Nu, kaip kalbėti angliškai, tai apie pasaulį išmokti. Kodėl tu atėjai į šią išmaniųjų mokyklėlę? Tiesiog susidomėjau ir pamaniau, kad reikėtų išbandyti. Reikia mokytis vaikams užsienio kalbų? Manau, kad reikėtų, nes vis tiek važiuoja į kitas šalis, reikia išmokti, pakalbėti ir šiaip kaip būsi suaugus pravers. Antrokus į išmaniųjų mokyklėlę atlydėję tėvai sakė norintis, kad jų vaikai dar labiau praplėstų savo akiratį. Mes jau prieš metus jau pradėjom lankyti anglų, kai dar darželį buvom. 2 metus lankėm anglų kalbą ir dabar va, pasiūlė tokį neformalijo švietimo vaiką. Tai bandom išmaniuosius padaryti. Ko tikitės? Kad daugiau praplės akiratį vaikui, gal kad daugiau sužinos iš apie pasaulį. Išmaniųjų mokyklėlė kalbų mokykloje veiks iki vasaros. Jei ši programa vaikams patiks, ją bus galima pratęsti nuo rugsėjo. Vaikų ir jaunimo teatrų apžiūroje dalyvavo tik 2 mūsų rajono kolektyvai. Kėdainių kultūros centre jau 8-ąjį kartą vyko vaikų ir jaunimo teatrų šventė apžiūra Šimtakojis, kurią rengė Lietuvos liaudies kultūros centras kartu su miestų rajono savivaldybių kultūros ir švietimo skyriais kultūros centrais. Kas 2 metai rengiama šventė yra skirta skatinti vaikų ir jaunimo teatrų veiklą. Vertinimo komisijai vadovavęs Jonavos savivaldybės teatro vadovas režisierius, teatro mokytojas ekspertas Jonas Andriulevičius sakė, kad teatre svarbiausia yra pats procesas. Pagrindinis dalykas nėra čia laimėjimai. Pagrindinis dalykas yra pats procesas būti teatre, veikti, mokytis bendrauti. Vaikų teatras turi platesnę reikšmę, ne vien tik tai, kad vaidinimo parodymas, bet tiesiog edukacinę, pažintinę, pažinti savo jausmus, pažinti save, nugalėti kažkokius sunkumus. Visą tai padeda teatras ir pagrindas tikrai, tik pats didžiausias džiaugsmas yra, aišku, repeticijos. Žinoma, labai smagu, kai susirenka daug kolektyvų į šventę ir kad vaikai gali vieni kitus pažiūrėti, vieni iš kitų pasimokyti. Tai Šimtakojo, nu, jau jeigu taip kalbant, pagrindinis tikslas yra suburti visus vaikų kolektyvus rajonuose, regionuose ir pačius geriausius, pačius įdomiausius darbus pakviesti į respublikinę šventę. Tai savotiška mokykla vadovams ir patiems dalyviams. Teatro apžiūra turi rajono, regiono ir šalies atrankos turus. Kėdainių rajono atrankos ture dalyvavo 2 vaikų ir jaunimo teatrai. Mokyklos darželio Puriena teatro grupė parodė spektaklį Žvirblio plunksnos. Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis, kuriai vadovauja profesionali aktoriai ir režisierė Genovaitė Šaučiūnienė, žiūrovams pateikė pagal Jono Vyžiaus pasaką sukurtą spektaklį Juoda žvaigždis arkliukas. Mano spektaklių temos yra labai paprastos ir aiškios. Apie amžinus dalykus, apie gerumą, atjautą, pagalbą kitam, supratimą, apie meilę, apie draugystę. Tai ko gero tėvai neturi laiko mokyti, o vaikai tą turi išmokti. Aš galvoju, kad tai yra teisinga kalbėti vaikams apie tokius dalykus. Tai, ko jie išmoks vaikystėje, jaunystėje, taip gyvens ir likusi gyvenimą. Juos kažkas turi mokyti. Aš nežinau, kas tą, aišku, daro, kur ko gero darželį, mokyklos ir visą ką, bet aš galvoju, kad ir teatras tai turėtų labai prisidėti prie šito kalbėjimo. Kiek tu jau laiko lankai šią studiją? 2 metus. Kodėl tu atėjai, kas čia tau patinka? Aš atėjau į vasaros stovyklą ir režisierė Genovaitė pakvietė mane eiti į studiją ir vaidinti scenoje. Aš sutikau, nes taip tikrai labai norėjau vaidinti ir išreikšti save visą, kaip galiu į kitus pavaidinti personažus.
O kokį dabar tu vaidmenį atlikai? Berniuko. Koks tas tavo yra berniukas, kaip personažas? Geras berniukas, kuris padėjo Jėdažvaigždžiui ir pasisupo ant Jėdažvaigždžio. Kaip sekėsi kurti vaidmenį? Manau, puikiai, su gera režisierė ir dideliam pastangom galima padaryti tikrai didelius dalykus ir gerai pasistengus galima tikrai gražiai suvaidinti ir stengtis. Tu vaidinai Jėdažvaigždį arkliuką. Taip. Kaip tau patiko jo personažas? Man labai patiko, nes jis buvo rimtas, turėjo savo nuomonę ir labai nuoširdus. Tas man patiko, nuoširdumas jo. Pasirodymus vertinusi komisija, kurią sudarė pirmininkas Jonas Andriulevičius, komisijos nariai, Atžalyno gimnazijos lietuvių kalbos mokytoja Asta Tikniuvienė, Krakių kultūros centro meno vadovė Erika Usevičiūtė, nusprendė, kad Kėdainių rajonui Ukmergėje kovo 14 dieną atstovaus Kėdainių kultūros centro vaikų jaunimo teatro studija Polikis su spektakliu Jėdažvaigždis arkliukas. Sporto naujienos. Vakar Nevėžio krepšininkai Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse iškovojo pergalę. Vakar Kėdainių arenoje Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse Nevėžio klubas susitiko su Panevėžio Lietkabelio komanda. Beveik visas rungtynes pirmavo kėdainiečiai. Puikiai žaidė Justas Tamulis, pasiekęs asmeninį sezono rezultatyvumo rekordą. Prieš ilgąją pertrauką jis pelnė 2 tritaškius paeiliui. Joshua Crawfordas pridėjo 6 taškus iš eilės ir Nevėžis įgijo 18 taškų pranašumą. Ketvirtajame kėlinyje rezultatas buvo išlygintas, bet prasidėjus paskutiniai mačo minutei Nevėžis vėl pirmavo. Po atkaklios kovos kėdainiečiai rezultatu 87-84 palaužė Panevėžio Lietkabelio pasipriešinimą. Lengvos pergalės tikrai nesitikėjom. Varžybos buvo sunkus, didžiąją laiko dalį kontroliavom tas rungtynės. Aišku, pabaigoj šiek tiek susikomplikavom padėtį, bet nėra ko norėt. Priešininkų komanda labai patyrus. Turi tokių puikių žaidėjų, kurie kaip Šalenga, kurie lemiamų momentų gali imtis iniciatyvos, įmes svarbius taškus ir jie tai darė. Ir džiaugiuosi, kad mes tą visą spaudimą atlaikėm, nes vyrai pademonstravo, tarp kitko, ką jau demonstravo eilę paskutinių rungtynių, kovingumą, atsidavimą. Bet šiandien mes jau kovėmės tikrai iš paskutinių, manau, tą visi žiūrovai matė. Manau, tą tikrai įvertins ir matysim vis daugiau ir daugiau žiūrovų čia. Rungtynėse debiutavo Paulius Semaška, kuris per 3 minutes pelnė 1 dvitaškį ir 1 tritaškį. Atliko 1 rezultatyvų perdavimą ir 1 kartą prasižengė. Kitam Kėdainių komandos naujokui Novarui Gatsonui savo debiuto teks palaukti. Paulius Semaška tai toks netikras naujokas, nes manau, kėdainiečiai visi jį puikiai pažįsta. Aš irgi tame tarpe jį puikiai pažįstu ir jis jau kurį laiką su mumis treniravosi. Mums labai padėdavo treniruotėse, kadangi mums visą laiką trūko žaidėjų labai. Ir aš džiaugiuosi dabar jam galėdamas padėti lygiai taip pat. Ir, pavyzdžiui, žaidė šiandien nedaug, kelias minutės, bet labai naudingai, tai dėl to labai džiaugiuosi. Antro naujoko, kadangi jis treniruojasi tik tai kelias dienas su mumis, šiandien pabijojau rizikuot, kadangi rungtynės buvo svarbios, įtemptos, bet jis pakankamai, dar mes nežinom jo tikrojo pajėgumo, matysim toliau kaip bus. Justas Tamulis rungtynių metu per 29 minutes pelnė 27 taškus, atkovojo 1 kamuolį, blokavo 1 metimą, 1 sykį prasižengė, išprovokavo 6 pražangas, bei surinko 28 naudingumo balus. Justas darė viską taip, kaip aš iš jo noriu, reikalauju ir labai buvo smagu matyti, kad jis puikiai vykdo. Šiandien kaip tikrai buvo užsivedęs, pajutę žaidimą. Justas dirbo labai daug mums davė naudos puolime, bet visa komanda už jį ir už, visi dirbdavo labai gerai gynyboje. Tai kadangi mes dirbam gynyboje, tai todėl Justas gaudavo progų pasireikšti puolime. Bet šiaip, visa komanda dirbo, kad suteikti Justui erdvės, o Justas puikiai tuo naudojas. Kitas rungtynes Nevėžis žais rytoj Kėdainių arenoje, kurioje susikaus su Lietuvos krepšinio lygos varžove Alytaus Dzūkija.
Po krašto naujienų kviečiame likti prie ekranų ir žiūrėti naują kalbos rėčio laidelę. Čia vasario 16-ąjį gamindami trispalvių vėliavėlių girlendą sužinosite, vardan šalies ar šalies labui kiekvienas turime stengtis. Vėliau orų prognozė, informaciniai pranešimai. Gero jums vakaro, sudie!